Labas rytas, susitinkame mašinoje. Mes oficialiai galiu save vadinti soccer mom, nes dabar mano vaikas žaidžia futbolą. Pradėjo lankyti futbolą jau prieš kelias savaitės ir šiandieną pirmą kartą aš atvežiau. Tai kaip visą laiką šiek tiek nugribavau, bet radom, esam anksti ir einam ieškoti, kur ten viskas vyks. Tai vat, nori čia atli žaisti? Nu taip. Nu taip. O, kokie gražu. Futbolas nuo 5 metų. Tai Magnus, kai bus 5 metai, eis irgi į futbolą, taip? Taip, čia va. Va, čia va, eisim. Tai va, toks mūsų sekmadienio rytas. Aš tave labiau. Da. Tu baisi per berniukas šiandien. Skanu? Taip. Užsakiau gintinę maistą ir galvoju pabandym užsakysiu tokias vačias ribytas raduką. Čiakau, kad 8 pakelius, va tokius, o atėjo 8 dėžutės po 6. Dėžučių susilamdė, tai va ištraukiu. Bet jo, dabar kačiukas turės labai daug sribyčių. Ar patiko? Per minutę. Nupirkome maisto gyvūnam, tai šuniui ir katinui. Kačiukams mums rekomendavo būtent šį. O vat štai tokį nupirkome Lego. Tai vidutinio dydžio šuniui skirta. Tai, ir man patinka šios pakuotės labai, nes užsitraukia tas užtrauktukas, atsitraukia, tai vat labai patogu. O vat geriausia dalis, tai yra vat žinoma dėžė. Lego labai džiaugiasi, nu tikrai smagu. Papildymas maisto, oi kaip smagu. Vyras man padarė pusryčius, aš grįžau iš vandens aerobikos ir baseino, greitai papusryčiau ir važiuoju susirinkti vaikų. Na, vaiko, pirmą vieną, po to kitą. Mano domana? Kur Magnus? Magnus, kur tu? Kažkas suėdė mano baziliką. Tai vat atsinešiau čia. Galbūt bus sunkiau prieiti tam sraigiam ar kas čia valgo. Tai vat, esu labai nepatenkinta, nes vat tik išnešiau lauką ir vat kas liko iš mano augaliukų. Norit išgirsti juokingą, bet to pačiu labai nejuokingą dalyką. Tai prieš žiūrų mano filmukus ilgiau, tai kažkada skundžiausi, kad man labai nesiseka su rankiniais blenderiais. Na, va šiais dalykėliais. Per vienus metus aš sudeginau 3 blenderius. Ir užklausiu su rekomendacija ir man nemažai parašė, kad, nu, Bosch yra nenužudomi. Ir nusipirkau aš tą Bosch blenderį ir jisai puikiai tarnavo beveik 2 metus, kol vieną dieną nesitiko toks dalykas ir būtent tarkavimo ši dalis pradėjo man nesisukti. Tai sugedo būtent ši dalis. Laukiam sintinę, tai galvau, kad Amazon. Apsidžiugiau, bet čia vyras grįžo. Tai sugedo pirmiausia ši dalis ir kas man buvo labai labai liūdna, nes aš pagrindę tam ir jį naudojau, tai tarkuoti visiems dalykam. Dar buvo 2 metų garantijoje, tai su jais neįmanau susisiekti, Amazon nieko irgi nepadarė ir tiesiog, na, taip ir liko. Galvau, nu ką padarysi, ši dalis neveikia, galbūt nusipirksiu atskirą čioperį ir viskas gerai ir tada liks man šis dalykas. Bet pabandžiau jungti ir įjungiau, man sudegino šitą blenderį. Tai vat, atrodo viskas gerai, bet vat, kas atsitiko, bet tu sudegi. Tai dabar vat, turiu sudegintą blenderį. Mano ketvirtas nužudytas blenderis per, nežinau, gal 3 metus. Kadangi įsigijo Magic Bullet, tai šio man kaip ir nebereikia, nes aš praktiškai viską darau tenais, ką darydau su šiuo dalykeliu. Bet ta tarkavimo dalis, tai ji man labai reikalinga ir tiesiog nežinau, kaip jos gyventi, tai dabar vat ieškau naują blenderio. Bet nebepirksiu tokią, pirksiu
kažkokį stovimą, kur tarpuoja tik tais, ar kokį kombainą, ne, nežinau, multifunkcinį kokį kombainą, nežinau. Lyginus labai mažai naudotas, tai va dabar nežinau, ką daryti su tom visom dalim, kur jas priduoti. Dien su Čerliuku buvom keliose parduotuvėse, tai buvom Homebase, tada važiavom į Screwfix, nes man reikėjo paimti stogelį laukę tokią medžiagą specialią ir tada užsukam į Lenkų parduotuvę, tokią, kur nesam buvę ir nusipirkau duoną, pažiūrėjau, žiūrėjau, atrodo, buvo viena prapjūta, tai matėsi labiau, bet jo iki pusės šie sėklos ir Healthy Bread by Lukas, sveikuoliška duona, kurią padarė Lukas. 8 ingredientai, iš jų 6 yra sėklos. Tai visiškai suprantama sudėtis ir kas man labai patinka. Jeigu mums tiks ir patiks, manau, tai visą laiką iš tenais ir pirksime. Na, pirkinys yra mūsų praeitų metų atradimas, tai saulės kremas. Pats metas tokiam dalykam. Pas mus praeitą savaitę buvo karščiai, tai aš turiu SPF 30, bet noriu SPF 50. Ir šis yra mano pats mėgstamiausias. Už 12-13 eurų kainavo, gauni dvi pakuotės, kuriuose yra po 100 ml. Esu bandžiusi jų veidą kremą ir saulės kremus, man irgi labai patiko. Ir jo, labai rekomenduoju, kas turite jautresnę odą. Magnis linkęs į egzemą ir visiškai nesudirgina, neišjautrina, neturi jokių kvapiklių, nelipnus. Tad, jo, ir dar faina, kad dvi pakuotės už tokią gerą kainą. Ne? Paskutinis pirkinys, kuris mane siubingai džiugina, aš jo labai ilgai laukiau, neilgai, kokias 4 dienas ten. Pasitiks ir patiks ir viskas bus jo gerai ir man vaikai išpakavo, tai tai yra mano naujas šautuvas. Ir galvoju, kodėl mes jo nenusipirkom, kai buvo remontai, nes būtų tikrai palengvinęs darbą daug kur, bet nusipirkom dabar kiemo darbams, visom tvorom, visam nameliui, nes bandėm su šepetukais, bandėm su kuo mes tik nebandėm, su kempinėm, su roliukais, su viskuo, labai ilgai užtrunka, tai va dabar turime šautuvą. Tai kad mūsų kiemas ilgas, reikėtų ten kelių prailgintuvų, visko, tai aš noriu belaidžiam, DeWalt baterijom, būtent ką mes turime drėlį. Buvo Makitos tokie va šautuvai, buvo dar visokių firmų, bet mes jėmėme DeWalt'o, nes tokias turime baterijas. Visi daiktai, visos instrukcijos ir laukiu gero oro. Tai va šiandieną iš tikrųjų visai nebloga diena ir galvoju, galbūt reikės eiti pabandyti. Šiandien turiu tokį busy rytą, nes buvau pas akių daktarė, tai pastiprino man šiek tiek lėšius, tai nešiau juos savaitę beveik, kad išbandyti, suprasti, ar man patinka, ar tinka, ar patogu ir taip toliau. Tai šiandien vėl viską patikrino ir pasakė, kad reikia šiek tiek stipresnių. Simu savo akinukus. Mano nauji akinukai tokie, sakiau, identiški yra nuo saulės ir paprasti, tai būtent taip, apsisuko galva, aš esu suleišysti, dėl to geriau nežiūrėti. Dar patenais turiu į banką nuėti, dar kelis reikaliukus atlikti ir tada užsikau į tokią Euro Giant, man atrodo, vadinasi Euriko parduotuvę, kur viskas poro eurų ir tenais nupirkau vazonų. 3 labai didelius, 2 vidutinius ir jie yra juodos spalvos. Aš gan sunkiai radau juodos spalvos ir viesko baigtų pirkti viską juodą. Ir vakar grįžau su juodos spalvos dažų kiberu ir dar užraktų tokiu mūsų namelį ir sako, kodėl tu pirkai juodus viską. Nežinau, esu pasinešusi, viskas pas mane dabar juoda. Kas važiuoja? Žiūri, jūsų mašina. Kiek jūs čia pridarėt, kaip gražu. O kur vairas? Vairas. Čia vairas. Ai, čia vairas. Labai gražu. Viskas turėtų gauti. Mhm. Nuostabi mašina. Mano levendom, kaip čia patinka. O vakar nusipirkau dar 2, tai va dabar turiu 2 puodus pilnus. Darbininkė mano, taip, taip, visą dieną dirbo su manim, taip. Ir kroksus išnešiojo, ir mano kastuvą nunešė, taip, taip, tokia darbininkė visus pagaliukus surinko. Tu tik rašau nuolė. Ant rankos žiūriu puslė, tai net puslė prisitrynu nuo šiandienos darbų, kasimo, ravėjimo ir ko tik aš nedariu. Namo priekiu nesibaigiantis darbai, bet jau dabar labai labai pagerėjo vaizdas ir tai mane siubingai džiugina. Tai vat matote, kas dabar ten dedasi. Tai pas mus vato aikšteliai. Toj aikštelį buvo žolynas.
supilus akmenukus supratom, kad labai jų trūksta. Akmenukai dabar yra tiesiog supilti, juos reikėtų su kažkuo labai gražiai išlyginti ir padarėm dar tą tokį kraščiuką. Tai nupirkau tokią plasmasę, kuri turėtų kaip ir, kad tie akmenukai neišsibarsytų tenais toliau ribos. Nu, jie atrodo man žiauriai. Nepatinka, negražu ir nežinau, kavau gal susitaikysiu, gal pripras akis, bet ne. Kuo toliau, tuo labiau man nepatinka, tai pusė jų šlupau. Gavau nemažai žinučių, kad jums įdomu, ką mes darysime su namo priekiu ir šiaip su kiemu ir visom tom erdvėm, tai vat rodu, ką mes nusprendėme daryti. Tai, kadangi pas mus yra ten medis, tai galvoju būtų labai gražu kažką nuleisti nuo to medžio. Ar tos kambaliukus, bet tokius, kur neskambėtų, nes nervos, bet kažką, kokius paukščius padaryti, nuleistus, na nežinau, kažką padaryti ant to medžio. Ir tie du krūmai atrodo gan liūdnai, bet prie jų bus dar keli dalykėliai, tokios kaip statulos, kurias planuoju irgi pasidaryti, bet man reikia, nežinau, kokių 4 dienų laisvų, ir aš jų neturiu. Vyksta gėlių persodinimai. Ačiū, Čarli. Nusipirko lijošių. Tada Čarlis užaugino, pažiūrėkite, kokią gražią, vat. Nuostabė. Man atrodo, čia bus saulėgraža. Ir šitą dalyką įtariu, kad jis yra laukinis. Tai reikia paguglinti. Nusipirkau 3 gėles. Tai vat, viena štai tokia, ką tik persodinau. Kita lelyje štai tokia. Ir trečia yra štai tokia. Ir visas pasisodinau į puodus ir žiūrėsim. Ir reikia šį labai nelaimingą dalyką persodinti, nes jam nepatinka šitą mažą mindelį būti. Tai vat, užsiemame sodininkystės darbais. Labai faina. Tu man tokiu pririnkai? Nu, ačiū, labai gražios. Visada man padovanosi. Sėdžiu aš hamake. Tai yra visiškai patogiausias, pats geriausias dalykas, ką esam nusipirkę. Nekreipiam dėmesį mano patalynę, kuri džiūna ant batuto, nes jis juodas, labai gerai viskas ant jo džiūna. Bet reikėjo, turime virvę, bet jie yra ant tos tvoros ir aš tą tvorą planuoju nudažyti. Dingo saulė ir galvoju, bus puikus laikas persirengti, užsidėti kaukę ir pabaigti purkšti tvorą. Taip pasipirkau purškiamą dažų šautuvą, kuris veikia būtent su tom baterijom. Nenoriu laidinio, nes pas mus, na, atstumas didelis, reikėtų prailgintuvo visko, o čia toksai patogus, jis mažesnis ir nusipirkau tokį. Ir šiek tiek pasigailėjau, kai tos baterijos labai greitai nusėda. Na, ne greitai, 15-20 minučių, bet per 20 minučių tu mažai ką nupurkši. Tai kai turėjau vieną, buvo iš viso labai labai trumpas laikas. Dabar turiu 2 ir manau, aš šiandieną galbūt net pabaigsiu tą dalį tvoros, kur noriu. Ir tada galvoju, reikės užsiimti su nameliu jį nupurkšti. Tai turime kitos spalvos dažų, bet noriu viską pirmą juodai nupurkšti, tada pakeisti dažus. Paskutiniu metu esu žiauriai laiminga ir man taip gera turėti kiemą, sėdėti basa žolėje, vaikščioti po savo kiemą, nežinau, man to matomai labai trūko. Gyvenu tokiam laimės burbulė, knisuosi po savo tą kiemą, dažau viską, persudiniu gėles. Ir tai pirmanis veikia grįžti į mokyklas ir Magniukas važiuoja į ekskursiją. Jo auklėtoja paklausė, ar galėčiau važiuoti kartu, nes reikia tiesiog kelių tėvų, kad padėtų su ta ekskursija. Tai sutikau, tai vat ir tai važiuosi į ekskursiją. Ir labai laukiu, kažkaip faina, ir Magnus labai laukia, ir visiems pasakoja, kaip sėdės su manim. Tai vat nusimato labai faina išvyka mums rytoj. Stipriai išderliojau, bet manau nusivalys. Tai, vat, čia įsideda dažai, baterija, pats šautuvas, 75 eurų Amazon kainavo, nebloga. Tinkame vakare, jeigu girdite šaukimą, eksorcizmą, tai vyras mėgda vaikus. Užsakymas iš temų, 2 užsakymai viename. Ir greitai parodysiu, ką nusipirkau, nes yra tokių fainų dalykėlių. Šiandien buvo labai faina diena, nes važiavau su Magnus į jo mokyklos ekskursiją. Tai vaikai, jie tokio faino amžiaus, tokie šnekoriai ir nu, labai patiko. Iš patiko, buvo tokia gera diena ir grįžom ir mes su Magnus skritom kaip lapiai pamiegoti. Žmoniškas karštis šiandien, dar ta kelionė. Vyras išsivedė vaikus futbolą žaisti su paspirtukais, su šuniu vaikščioti. Tai buvau viena namuose. Labai greitai užsikūrė mano kompiučio šią savaitę per kelias dienas, nes orai šilti, viskas fermentuojasi greitai. Tai vat užkūriau naują stiklainį. Man ir vaikam patinka, kai jie šiek tiek yra su burbuliukais, tai vat
skraido musės visur, buvo langai duris atdaro šiandien visą dieną, tai vat atsirado musių. Tai pirmas dalykas yra štai tokia medžiaga, čia užsisega šoniukai. Naudosiu, tai mes kai kerpame krūmus, aš nenoriu, kad to šakelės berėtų ant akmenukų, tai pakišime po krūmų ir kai nukirpsi krūmą, visi tie dalykai sukris čia ir tada bus lengviau juos išpilti į konteinerį. Tai vat aš pirku patį didžiausią, kokį turėjo, metras ant metro. Kaip už 3 eurus labai džiaugiuosi. Toksai vat ant sienos, ant spintelės gali štai toksai dalykėlis ir čia gali pultą įsidėti, gali įsidėti telefoną, vat nes pakrovėjas kaip tik išlenda, tai vat mes turime pultelį, kurį nuolatos pametam, tai vat pakabinsiu jį ant šito lipduko, tam gavote šiaip tvarkytis ir žiūrėkite, kas fainas, aš mačiau iki alkūnių ir nėra labai plonas, bet nėra labai storas. Aš dažniausiai perku M dydžio pirštinės, tai vat net yra vietos, tai tiktų ir L, bet jo ta gumytė va čia yra tokia stipri, tai tikrai vat nepribėgs nieko, nu tokios juokingos. Susiriša, yra 2 kišenės, nu viena kišenė ir su tokiais kvarbetkiukais. Ko neprisitrenkiu, likų žemę. Tai ar už 3 eurus, man atrodo, ir turiu visišką housewife outfitą. Aš jai pirkau sodinti gėlėm, nes į tam ir kaip rašė skirtai ir turiu vat kišenį įsidėti kastuvėlių viskam. Nugaroju va taip va susikrėžiuoja, tai tokia minkšta medžiaga, o čia vat ji tokia neperšlampama ir tokie net smulkesnėm žmonėm atgeltos problemas nebūtų, bet man truputėlis spaudžia per rankas tos gumytas. Labai gražias pirštinės. 30 centų kainavo 2,5 lipnė juosta ir aš turiu lipnių juostų kolekciją, aš jas mėgstu pirkti, nes man jų nuolat reikia visokiam reikalam, tai va pasiėmų net buvo labai pigu. Kitas dalykas, kurį pamiršau iš tikrųjų parodyti paskutinėme savo filmuke, nes jų buvau uždėjusi vaikų batams, bet užsakiau batryšius ir jie yra tokie va su tokiu va, kur užsisuka taip. Ir jie tokie guminiai to pačiu, bet yra toksai užraktas. Ir visi dėl paskutiniai batai yra su raištukais. Tai va šis dalykėlis labai pasiteisino, uždėjom jų dviem jo batų, tai nusipirkau dar juodus ir baltus batryšius, tai temu po eurą, man atrodo, kainuoja batryšiai, nu, nerealus. Seniai pirkdavau AliExpress'e batryšius, dabar perku temu, ne, batų parduotuvėje, aš iš tikrųjų paklausiau dėl batryšių ir paprasčiausiai kainavo 8 eurai, tokius dalykus reikia pirkti iš temu. Kitas dalykas, tai nežinau, geras ar negeras, reikės išbandyti. Pas mus, kai baigėsi akmenukai, yra toks cementinis, nežinau, pakelimas, ir aš noriu ten nuleisti lemputę tokį. Tai pamačiau temu, ir man atrodo, dar iki 10 eurų kainavo temu, ir gavau pabandysiu, nes tas, kur lemputės pirkau iš temu, labai labai geros kokybės, pirkau Mr. Price lemputės, tai tos vos gyvos, vos šviečia tokios, na, labai nestipras. O iš temu 2 pigesnis ir geriau veikia, tai galvoju, surizikuosiu ir pabandysiu šias, paliksiu rytoj jas saulį ir pažiūrėsiu, kaip jo švies prieš dedant, kur man jų reikia. Kitas pirkinys yra naujas įdėkliukas mano telefonui. Aš dabar turiu permatomą ir pagau, kad jau metai laiko aš jį turiu ir būtų pats laikas pasikeisti. Tai vat pasiimu tokį vat burgundinį ir atrodo labai tvirtas, nu kokybė superinį. Ir man atrodo, čia tas, kur nusiema priekinė dalis ir iš kelių dalių susideda. Tai dabar būtent toks ir yra ant mano telefoną. Kokybė tikrai labai patinka ir spalva labai graži, iš tikrųjų tokios spalvos nesuturėjusi. Tai. Kitas dalykas, turiu 2 pakuotės, tai pirkau vaikams apsaugas. Važiuoti su paspirtukais ir dviratukais. Medžiaga tokia visai nebloga, čia plasmasinė ta dalis, paminkštinimas geras, tikrai apsaugota jeigu kristų, nes čia plasmasinė medžiaga. Tai yra ant riešo, yra ant alkūnės ir yra ant keliuko. Tai kainavo, man atrodo, 6 eurai visas tas rinkinys. Tai nupirkau 2 rinkinius, nes man reikia 2. Tikrai atrodo kokybiški. Tai yra lipdukas. Toks labai fainas ir su bitėm ir su tokia vat gėlytė, tai jis yra langui skirtas, tai toks kitą savaitę pradėsime dirbti ties nameliu, tai jau sutvarkiam stogą, reikia jį nudažyti, pakeisti visas rankinas, viską ir langui paėmiau tokį vat lipduką ir galvoju su bitėm, jis turėtų fainiai atrodyti kieme, priduoti tokią žaismingumą arba visai jisai tiktų mano vaikų žaidimų kambarį irgi, nes labai fainas atvažiavo, tai vat toksai, dalykas buvo labai random pirkinys, bet pasiėmiau albumą ir Memory and Storage parašyta ir vat nuotraukų albumas ir toks jo dydis. Prieš pat užsisakant viską, man iškrito šis dalykas, aš į nuotraukų nedėsiu, aš iš jo pasidarysiu savo sėklų albumą.
Čia matau 50 puslapių, tai aš tiek sėklų tikrai neturiu, bet vat, netgi tuos didžiausios tinka idealiai, kitos pas mane mažesnės, bet irgi bus labai faina, lengva viską surasti ir dabar turėsiu vat, tokį vat, laikiklį. Atrodo, avokoje mačiau, yra specialus tokie vat, laikikliai sėklų, bet ir ten kaina visai kitokia. Irgi kainavo, man atrodo, 2 ar 3 eurai, bet labai man jį patiko, tai yra tokia statulėlė, mergina, kuris skaito knyga. Aprašinėta žodžiais, bet tiesiog yra išspausti tokie brūkšniukai. Iki 3 eurų kainavo, bet labai patiko ir dėsiu ją į savo knygų lentyną. Toksai, tokioje atskiroje gerai pakuoti. Tai buvo pats brangiausias dalykas. Tai yra va tokia metalinė plokštelė. Ir tada yra rinkinys lipdukų. Ir tada yra mažesnių lipdukų, jeigu nori žodį. Tada yra tokia plokštelė. Ir tokia plokštelė, reikės išsiaiškinti, kaip čia dedasi, bet esmė ta, kad čia tokia vos ne kaip ofisinė plokštelė, kai pas mus duris turi tik nemažą stogiuką, tai galime dėti kažką, kas yra, nu, nelabai vandenio atsparu, bet čia, manau, nieko irgi neatsitiks, nes viskas iš akrilo. Bet esmė ta, kad čia bus namo numeris ir jis kabinsis ant sienos ir atrodys žymiai gražiau, negu atrodo dabar. Pas mus labai liūdni skaičiai ant namo ir aš jas noriu pakeisti. Tai radau tokia vat lentelė, plokštelė ir gavau, jeigu dar padėti šviečiančią saulės baterijos kokią lemputę virš jos ir naktį, kad apšviestų, tai iš viso bus faina. Tai vat nupirkau štai vat tokį rinkinuką. Reikia išsiaiškinti, kaip jį čia reikia padaryti, bet man patinka, kad yra dviejų dydžių, dideli ir maži skaičiukai ir žodžiai. Vat toksai vat rinkinukas namo numeris. Tiek mano pirkinių, bent iš pirmo žvilgsnio, manau, viską šį kartą pasiliksiu. Šiaip aš labai išrankiai žiūriu visus tuos pirkinius, kas netinka, iškeliauja atgal ir visą labai kiekviename siuntinėje kažkas išvažiuoja atgal. Šį kartą žiūriu, kad atrodo viskas kaip ir yra gerai ir viskas tinka ir patinka, tai va, žiūrėsim. Kol kas iš manęs, einame su vyru žiūrėti American Horror Story, grįžome pabaigti, tai dar nežinau, mums liko, man atrodo, du mažiausi sezonai mums yra likę, bet buvom užsikablevę ant Baby Reindeer, tai Netflix yra serialas. Vyrui nepatiko, man labai patiko, bet pato galas nepatiko, tai prasideda apie vieną dalyką ir tada visai nukrypsta ten, kur tu nesitikėjai, toksai, nu, keistas. Šiaip rekomenduočiau pasižiūrėti, man patiko. Šiandien vyras nudegė laukę, vyras mygda vaikus, jie jį visą vakarą po to terrorizuoja, aš noriu įsisiuką, aš noriu gerti, aš noriu valgyti viską. Kažkaip, na, žiūrėti serialą tiek tų mano pirkinių ir susitiksime mes greitai. Jūs nesivaizduojate, ką aš netyčia pasiėmiu su savim, tai girdite katinas. Tai jisai bagažinį, matomai, iššokai bagažinę ar į mašiną, aš nežinau, bet jis pradeda važiuoti ir keistas garsas, kaip kažką paspaudžiu, gal muzikai įsijungia, kažkas nesuprantu. Ir va toksai, va, kaukimas. Ir jis tada iš bagažinės per visą mašiną iššoka ir aš lėkė pas mane ir va dabar sėdi ir kaukia. Dramatiškai šaukia, bet pats įlipu į mašiną ir aš išsivežiu. Ir noriu apsisukti, grįžti, jį palikti namuose, bet daug mašinų, dabar pats pietų metas, daug Ai, mano gyvenimas be nuotykio, aš negaliu. Atvažiavau į mokyklą ir nežinau, ką dabar su juo daryti reikia. Bagažinėje turiu kelioninį krepšelį, tai vat sodinsiu, palauksiu į porą minučių, kol pasimsiu čerliuką ir važiuosim namo. Netyčia pagrobiu savo katiną. Reikia kažką sugalvoti, kur jį man saugiai palikti, nes kaip Crazy Cat leidinėsi su juo į mokyklą. Bet bijuosiu atidaryti duris, kad jis pato neišoktų, kaip nors... Nu, eik, ateik. Nu, vat, sukonstravau jam namelį kelioninį, kaip tik va turėjau. Ir galbūt pabus minutį ramiai. Pabūsi geras, Maksimus. Mašinai, palauksi mūsų, kol mes grįšim. Nu, va.